Labas, mėlyjei, sveiki atvykę į naują video. Tai pirmiausia klausimas jums. Dabar atsakykit, spėkit, kur gavau šitą. Ar džiudžitsu, ar koviausi su rykliu. Dabar sustabdykit ir parašykit komentaruose. Dabar kaip jau parašyt, tai džiudžitsu. Ir čia yra visiškai šviežia mėlynė. Ir jau matot, jau čia mėlyna, tai rytoj bus... Iš vis gražu, žodžiu, nedyčia Carol su, vėlgi su kulnu kaukštelėjo, besiverčiant ir va. Kaukštelėjo, jaučiau suskaudo ir taip kėliausi ir paskui toliau raulino ir jis pradžioje sako, atsiprašau ir toliau raulinamės. Ir jis sako, oje, tu gal tu nori sustot. Ir aš taip buvau ją pačią, žiūrėjau visą laiką kažkaip nesijautė. Pakėliau akis, žiūri, kad man sunku atsimerkti, jau dabar šiek tiek nuėjo tas tinimas, bet taip tai... Taip sunk, va tokia akis maždaug buvo visą laiką. Taip ir pašaldžiau, nu va, jau taip dabar atrodo. Kaip baisiai atrodo. Tokia tikrai sumušta. Nu tai va, žodžiu, dar vieną istoriją pasakot žmonėm dabar, kur eisiu, kas nutiko, tai sakysiu, žinokit, nepatikėsit. Tikrai kovėjusiu su rykliu. Reikia sugalvoti, kokį sakysiu dabar šį kartą, nežinau, jau gatvę, kadangi jau čia džiudžitsu sportuoju, čia mane norėjo pulti, man trenkė į šoną, tada aš jį perverčiau ir užlaužiau ranką ir ką, na, žodžiu. Gerai, pasakosiu jums dabar apie tai, kaip aš gydžiausi šitą mėlynę ir turbūt šitas video bus apie tai. Tai šiandien yra pirma diena, visiškai šviežia, dar šiek tiek ištinusi, matysim, kaip rytoj atrodys. Kiekvieną rytą, kiekvieną dieną pasifilmuosiu. Ir ką pirmiausiai dabar pasidarysiu, jūsų aš dar kartą einu dabar įsimaudyti, po sporto pasišaldysiu, pašaldysiu, palaikysiu ir kol darysiu jos valgyti, dar šaldysiu, šaldysiu ir paskui užsitepsiu tokio turiu antiseptiko kremo tokio. Tai tikėkime, gal šiek tiek padės. Nu tai dar ta pati diena. Aš gaminuosiu dabar daržovių troškinį, eisiu pavalgyti ir šaldau akį tuo pačiu. Tai va, visi jau čia tokių veganiški. O, važiūrėkit, jau gražiai mėlynuoja. Nu, eis ant visos akės, nes aš girdėjau, kai man buvo anksčiau šičia biški trinktelė, tai jau pamėlinavo linkčio, čia iš karto mėlino, tai man ta mėlynė visa leisės į apačią, tai aš nebejoju ir čia užsidės. Nu, ką padarysi, ketvirtadienį turėjom, oi, antradienį turėjom turėti fotosesiją su Konoru. Bet nežinau, kaip čia bus. Nebent paklausiu Vaidas, ar bus įmanoma tą akį užtušuoti. Tik tai, kad jį nebūtų ištinus, o šiaip tai aš ją kažkaip užmaškuošiu. Bus gerai ir žiūrėkit dar ką parodysiu, ką turiu. Na gerai, nusimsiu, ką aš čia žaidžiu prieš kamerą, jau dabar parodysiu ir paskui palaikysiu. Čia yra toksai kremas, štai toks. Ir čia jisai parašyta yra nuo mėlynių, nuo atinimo, visokiems randams ir panašiai. Tai man yra draugė buvo davusi, kai aš pirštą stipriai įsipjoviau, tai sako, tepkis to kremu. Ir dabar užsidėsiu anakės prieš važiuojant į darbą, nes dabar turėsiu į darbą važiuoti ir kadangi aš treniruoju vaikus, tai jie visada pakraupiai įsigandė, kas nutiko, kai tik gėdinasi klausti, sakysiu, mušiausi, kaip ir sakiau jiems, sakysiu, mušiausi su rykliu. Pažiūrėkit, čia visai ne kita diena, čia yra tik tai 3 valandos po sumušimo. Oje, atsi dar tokios baisos mėlynės neturėjau. Rytoj turėtų iš viso būti gražu. Bet visą laiką šaldžiau, tai dabar man reikia darbą važiuoti, reikia užsitepti ir važiuoti darbą. Tai dabar tepsiu su to kremu. Nu, taip ne kažkaip, o netrodo. O, jau čia išspaudžiau, aš prispaudinėjau. Ar įstepsiu tą visą akį ir žiūrėsim, kaip praeis, ar čia man, kadangi pradėjau iš karto gydyti, žiūrėsim, ar čia man greičiau praeis tas visas baisumas, ar užtruks laiko. Nu, aš jau taip gausiai pavariau. Labai gausiai. Nu, turbūt ko daugiau to geriau. Gal ir kitą akį pasidažyti, sakysiu, kaip makijažui steps. Nu, aš esu kažkoksai stebuklas. Na ką, antra diena ir atrodo štai taip. Žinot, kai makijažo, tas tutorialas jau pasidarai makijažą ir jau taip... Nu, žodžiu, jo, bet labai mėlynė gražiai iš tikrųjų. Nu, ta prasme, labai gražiai spalva. Mėlynė baisiai atrodo. Bet, nu, tai jeigu tokį smokey eyes galėčiau pasidaryti taip gražiai visą šitą akį.
Nu ir kas ką pasakytų, ne? Pasidažau pudrą, nieko nesimatytų. Dar šiek tiek akis patinus. Žinot, čia kaip iš viršaus žiūrėti, jiems geriau kaip matosi. Nu, bet nieko tokio. Dar tepiausi ryte kremu, tuo hiduroid vadinasi jisai. Ir dabar irgi eisiu, po to nusiplausiu ir vėl užsitepsiu kremą. Dabar vėl užsitepiu to hiduroido kremo. Ir man to čia iš apačios yra tokia juosta, ta prasme, visiškai juoda, čia papačia dar neusidėjus mėlynę. Bet aš visą dieną, aš jo tepiausi ant viršaus ir jisai nudžiūna ir vėl tepuosi, nudžiūna, vėl tepuosi. O dabar viską nusiploviau nakčiai ir užsitepiau to kremo. Ir dabar man taip greužia tą akį, taip skaudžiai. Visi klausia šiandien, kas čia buvo, kaip čia buvo. Kažkaip net kartais pamirštu, kad aš tą mėlynę turiu, toliau su žmonėm bendrauju ir jie irgi nekreipia dėmesio, kokie man dagų žmonės, man jie net neprimena, kad man tą mėlynę. Bet gerai, tai va dabar antra diena ir einu miegoti ir rytoj nufilmuosiu vėl kaip atrodau. Na tai labas, dabar yra trečia diena ir akis mano juoda visiškai, iš tikrųjų gal tokia panaši ir buvo vakar. Bet palaukit čia, a čia, dar kremas gal lygės. Ai ne, čia tuščia toksai. Nu, žodžiu, čia atrodo toksai labai lygus geras pavadimas. Ir šiandien ryte vėl viską nusiploviau už vakar naktinės porcijos kremo. Ir paskui vėl užsitepiau ant viršaus, vėl greužė, šiek tiek dabar buvau džiudžitų sportuoti. Ir dabar užsitepsiu vėl tojus kremo įsipietauti. Šiandien dabar, kiek dabar yra 2 valandos, aš dar nieko nevalgiau. Tai oho, koksai fasting vyko nuo vakar. Na, labas, miliai, dabar yra ketvirtadienis ir ketvirta diena su mano mėlynė. Ir va dabar, jeigu matot, jau jį leidžiasi čia kažkur ją pačią, ne? O čia pradeda mėlinuoti. Ir truputį po akim. Ir tom dienom čia nebuvo. Bet va viršus čia va jau stipriai gyja. Tik šį rytą kažkaip atsikėliau. Ir man jį buvo patinus, ta akis. Ir man dabar jį tokia patinus jaučiasi dar. O, gerokai. Čia visiškai nieko skurytė. O čia, žiūrėkit, toksai. Nu yra va visas sutinimas. Bet nežinau, kažkaip įdomiai. Ir dar vienas dalykas, tai tas hiduroid kremas. Tai aš pasišnekėjau su keletu klientų, sako, iš tikrųjų, akim gal nėra labai gerai. Tai vieni man patarė tepti sanakės šitą kremą, kiti sakė, kad akiai yra per stiprus jis. Nes kaip ir sakiau, aš jaučiu tokį kažkokį griaužimą. Tai aš dabar turbūt tai paliksiu ir laigyje. Norėčiau paspartinti tą gyjimą, nes kaip ir sakiau, man turi būti kitą savaitę fotosesiją. Tada, nežinau, reikės pandos akim tokias tatruotės kažkur, ne tatruotės, jau šešėlius tokius dėtis. Nu, žiūrėsim, kaip čia kas, bet va, šiandienai atrodau taip. Nu va, 5 diena, ne, iš tikrųjų dar 4, bet jau beveik nieko nesimato, todėl kad aš čia prisidėjau pudros, bet vis tiek kas man dar, dar taip, nu žodžiu. Dar matosi vis tiek kaip iš arti, bet iš toli, tai galvotų gal, kad šiek tiek akis patinus kažkas. Tai va, aš jums noriu parodyti, kaip dabar make-up'e merginos nusiema, kokios būna merginos sportuojančios jiu-jitsu su make-up ir be. Prašau. Bet iš tikrųjų žymiai geriau, ne? Čia jau viršaus beveik nėra. Sakau, kad čia šiek tiek į apačią nueina tenai šone. Bet pagrinde tai tikrai neblogai. Einu miegoti ir tada rytoj parodysiu jums, kaip atrodysiu 5 dieną po mėlynės. Labas, mėlyjai, 5 dienas ir štai kaip atrodo mano ar akis. Čia jau mato dar labiau šiek tiek, čia labiau nuėjo. Čia viršus jau taip skaidrėja, bet žinot, ką pastebėjau nuo to hiduroid kremo, nes jis labai yra rūgštinis toksai. Man čia tokia oda tokia širkštesnė ir sausesnė, tai turbūt man jisai biškį išgriaužė, dėl to man ten ir griaužė. Nes aš kaip ir galvau, mėlynė, bet yra kažkoks kitas kremas, Anika vadinasi. Tai jį patarė akių sričiai maždaug naudoti. Bet tas hiduroidas, sakau, vieni sakė, kad labai geras, kiti sako, kad labai griaužė, nu tai žodžiu. Nu, ta prasme, ne, kad labai griaužė, bet nėra gerai akim. Nu, akivaizdu, nes man tikrai skaudėjo, bet o čia taip ir gelsva šiek tiek matot. Nu, gal dar čia nuo tos mėlynės nuėdinė. Bet va, taip atrodo.
Ir dabar taip atrodydama turiu važiuoti į koledžą, nes nenoriu teptis iš tikrųjų aš ten tų visokių pudrantos akies. Žinot, ką aš dabar tepuosi, šį rytą užsitepiau alijošiaus. Paprasto lapo alijošiaus nuskinu, perlaužiu jį ir tenka įskystis tas eina, išsitepu, man šiek tiek sutraukia, nes vis tiek tas alijošius gydomas ir nuo saulės spindulių ir taip toliau nuo nudegimų visokių, tai gal biškai ir tą akį padės kažkiek, nu bent kažką užsitepu, bent jau natūralu. Pasitepo. O, toks jį. Aviks fokusuoja. Mane kad fokusuot. Nu va. Taip ir bus. Labas, mėlyjeji. Šešta diena. Ir štai taip atrodo mano mėlynė. Nu, iš tikrųjų, čia kažkaip per kamerą atrodo, nieko jinai geriau net nebeatrodo. Bet, nu va, virš čia eina truputį jau viršų kyla, matot. Ir čia iš tikrųjų viskas sėsta. Bet jeigu mano tokia oda, kaip ir sakiau, tokia labiau susiraukšlė iš čia, čia yra švelnu, o čia yra tokia padžiuvus, tai tikrai bus nuo to kremo. Einu, baigiu klientus treniruoti, važiuoju į paplūdimį, pagaliau atėjo vasara į Australiją. Europiečiam turbūt neįtikėtina, nes galvojat, kad čia visada vasara, nu bet iš tikrųjų ne. Praeitą savaitę buvo lietinga ir apsiniaukė ir taip toliau, o dabar saulė karšta, tai tikrai naudosiu šią progą. Pasiėmiau knygą savo, nes Frank dienoraštį vis dar nepabaigiu skaityti, reikia pabaigti. Visai nedaug liko ir važiuosiu į paplūdimį su Tuciu, dviese. Septinta diena. Štai, va dar... Mėlynė, iš tikrųjų galiu pasakyti, likusi toj pačioj vietoj, jau ji nebekeliauja, bet ji dabar jau blanksta. Tai čia matosi, užsidedai geltonėje viskas. Na tai aš tikiuosi, kad iki kitos savaitės kokio trečiadienio jau gal jos nebus. Dar tris dienas jai duodu išnykti. Nors ne, nelabai realu. Gal iki kitos savaitės galo nebebus. Bet šiandien man reikės eit out, tai man reikės ją maskuotis. Na tai va, tokios prognozijos mano, kaip būsiu mėlynė ir štai taip atrodau 7 dieną. Lygiai savaitė, iš tikrųjų, jo, 8 diena šiandien, tai lygiai savaitė praėjo nuo tada, kai gavau fanarą ir va, štai tai mano akis atrodo. Nu dar tokia juoda, ne, kažkokia, nežinau, man nepatinka. Čia taip nusileidžiu, čia pajodavę. Dar kaip einu į miestą, žmonės dar žiūri mane, tokia kaip į vargšiukę. Bet dar vis tepuose aloe vera tenai tuo. Ir kaip ir sakiau, sakau, oda išsausėjo. Tai aš stengiuosi ją irgi slėpti nuo saulės spindulių. Todėl, kad aš girdėjau, kad jeigu laikys ilgai, jeigu būsi ant saulės spindulių, tai galimas dalykas, kad aplink akį bus pigmentinė balta dėmė. Tai kad to nebūtų, aš stengiuosi visada įstepti daug kremų ir vaikštau su akiniais. Labas, labas, 9 diena su mano... fanariukų ir jisai vis dar čia. Bet iš tikrųjų labai gražiai nunykęs, čia viršus dabar tiek šiek tiek paraudęs. Čia va matot, viskas labai nyksta. Čia tik tai likė dar ir šitas. Nu dar žmonės, kaip einam su Konoru, dar atsisuka. Aš jiem vakar iš manęs sakau, ar tu įsivaizduoji, kad žmonės, sakau, ar tu supranti šitą, kad daugumą žmonių eina ir mato mus, pasižiūri mane, tada pasižiūri tev ir galvoja, koks tu niekšas. Sako, ne, jie taip negalvoja. Sako, aišku, kad jie taip galvoja. Labas rytas, 90 rytas ir čia beveik viskas išnykė, dar šiek tiek likė, čia ir šitas mane nervuoja dar, nežinau, kažko tai nenyksta man jisai, nežinau, kada čia jisai prasimuš ir pradės nykti ir išnyks visiškai, va, ką norėjau pasakyti, bet... Šiaip, iš tolo, tai neblogai. Apart va šituo dviejų vietų. Taip tai jau atrodytų gerai viskas, ne? O dabar tik tai. Dabar šiek tiek pasimaskavau. Čia va, matot, beveik nesimato. O po akim dar šiek tiek matas. Visis! Fokusin. Konti is here. Labas. Long time no see. How long are you going to be here for? A couple more hours. Oh no, he's leaving today. Babe, what do you think when we were going out when I was this black eye?
Do you agree that people think that you hit me? No, I don't. You're a jiu-jitsu warrior, that's why. No, how would they know? Consequence of training. How would they know? No, we're walking together and people are staring at my eye and then looking at him like this. They look at me like that and look at him like this. Shush. Labas, jau visai pamiršau, buvau iš tikrųjų lovai, jau galvojau eiti miegoti ir po to prisiminiau, kad man reikia, rašausi visus planus savaitės ir vienas iš planų yra tai filmuoti video, montuoti ir man noriu parodyti, kaip aš atrodau. Tai šiandien yra pirmadienis, šiandien yra ketvirtadienis ir na, tai jau daugiau savaitės su puse. Žiūrėsim, kaip atrodys ir toj ir aš labai tikiuosi, kad iki sekmadienio jau gal bus visai sugyja. Na, penktadienis ir štai kaip atrodo mano akis. Vis dar čia, kiti irgi sako, aš galvau, kad čia sako to tušas kažkoks nubėgęs ir čia kažkaip pasipėskiojus netyčia. Ne, čia dar mano mėlynį gyjantį. Bet nieko. Šiandien buvau jiu-jitsu, sako draugas komandos. Tai ką, reikia ir kitą papuošti, kad lygiai būtum, sako, aš tau. Aš tavę tuoj papuošiu. Labas, vėlėjai, tai sekmadienis ir dabar pasižiūrėkit, nu. Dar šiek tiek matosi. Aš dabar esu pasidažius, todėl, kad eisiu pas Vaidą gimtadienį. Ir tik tai bandžiau va šiek tiek pasipudruoti, bet tai vis tiek dar matosi, ar ne? Nu nieko. Kas pamatys, tai galvos tikrai, kad nubirės tušas. Nebūnie. Ir pamatysit jūs mane rytoj, kas bus sekmadienis. O, sakiau šiandien sekmadienis? Ne, šiandien šeštadienis. Na ir štai dabar yra sekmadienis, tai va atrodo taip akis. Čia jau beveik nieko nesimato, o čia jau jeigu matot, jau jinai taip šitą mėlynį jau va, tokiais baltais taškiukais, trukinėja turbūt jau skaidosi ten tas mėlynumas. Tai turėtų jau visai neblogai būti, viskas daugiau nieko nesitepu ir neslepiu, bet vis tiek dar visi klausia, kas čia tau buvo. Nu tai dar jinai yra tokia akivaizdi, bet nieko, jau turėtų greitai išgyti. Na štai va, mėlyjei, dvi lygiai savaitės po sumušimo ir va dar tiek likę mėlynės ir kaip ir sakiau vakar iš tavo jau skaidosi, tai iš tikrųjų šiuo video ir užbaigsiu šitą video, nes jisai tęsiasi, tas filmavimas visas dvi savaitės, o aš jau noriu kažką įkelti kitame video. Galėčiau sakyti, kad jūs matysite mane be mėlynės, bet vis dar matysite mane su mėlynė, todėl kad aš kelsiu video apie hormonus. Na ką, labai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi šis video jums patiko. Nežinau, kas iš tikrųjų realiai gali patikti šiame video, ne, jeigu aš sumušta su mėlynė, bet tiesiog galbūt įdomu jums buvo pasižiūrėti tą visą gyjimą. Ir mėlyjei, jūs galite sekti mane Facebook'e ir Instagram'e misvi.lt, o aš labai pasistengsiu būti sveika ir daugiau netyčia, nu aišku, neapsisaugosiu savęs nuo netyčinių kažkokių tai sužeidimų, bet kiek tik įmanydama, tiek stengsiu saugoti save. Ir ką, susitiksime tada kitame video. Ate!